mūsų laukia didysis finalas su 16 jaunučių merginų čempionate. Čia šio finalinio ketverto šeimininkės Klaipėdos Vlado Knašiaus auklėtinės susikaus su panevėžietėmis. Na, tai ypatingai svarbu, kaip greitai apie ekipos susitvarkys su to startiniu jauduliu ir startiniu. Klaipėdos ekipoje reikia išskirti ir Dominiką Gerkytę. Šios dvi žaidėjos tempė savo komandą vakar pusfinalyje, tempė jos ir šiandien telė renka taškus, tiksliau surinko tos du taškus Panevėžio komandai. Čia Jocytės vėl geras perdavimas, Gerkytė ten ne iš karto, tačiau perėmė iniciatyvą tame pusfinalyje ir laimėjo pernelyg nepersistengdamos. Šansas, žvelgiant į statistinės eilutes, tai sunku atrasti kažkur. Taip ir toliau, tai likęs rungtynių laikas bus tik formalumas. Čia skuba panevėžėtis ir pavyksta ir joms pataikyti iš trijų taškų zonos. Ir dabar Jocytė, na, turi laisvės. Trys taškai su pražanga Jocytė. Dar vienas tolimas metimas. Šis ir Morkūnai, tai ir ji pataiko, na, ir tos žaidėjams. Ir panevėžėtės turi daugiau erdvių antroje rungtynių pusėje. Ir dabar greitas išpolis, greiti taškai, Viltė pelnė 8. Tiesa, Andronavičiūtė, aišku, dar toli prie savo įprastinių skaičių. Čia greita ataka. Gerkytė ryštosi tolimą metimui per rankas ir šiandien Gerkytė negali pataikyti, dar 3 taškai. 15 dabar yra surinkusios jau 19, Jocytė pataiko iš 3 taškų zonos. Šis panevėžėtės. 5-4, tiesa, dabar iš toli pataiko aikštės šeimininkės. Dabar vedinasi pataikymo procentą, atakuojant iš 3 taškų zonos, na, jis išlieka dar labai geras, 14 tolimų metimų iš 30. O beveik 13 sykį per kiekvieną mačą atakuoja iš toli panevėžėtis. Čia dar 2 taškai skirtų. Finale su savo varžovėmis panevėžėtis. Čia finale joms pasipriešinti labiau nepavyko. Jau po 2 kelinių skirtumas buvo 30 taškų. Tačiau bent jau antrąją rungtynių pusę panevėžėtis laimėjo tikinamai.